1972 spalio 24 diena paskelbta pasaulinė informacinių technologijų plėtros diena. Šią dieną siekiama aptarti informacinių technologijų problemas, naujienas, didinti technologinį raštingumą. 2009 metais naudotis kompiuteriu Lietuvoje mokėjo 57% gyventojų, o 55% naudojusi internetu. Rezultatus norima padidinti taip, kad 2015 kompiuteriu mokėtų dirbti bent 79% gyventojų, o internetu naudotųsi bent 75%. Tuomet Lietuva atitiktų visų Europos Sąjungos šalių vidurkį. Siūlome išgirsti priniečių nuomonę apie kompiuterius bei jų reikšmę šių laikų visuomenėje. Ar naudojatės kompiuteriu? Naudojuosi. Kaip dažnai jo naudojatės? Keletą kartų į savaitę. Kokiomis reikmėmis? Dėl savęs, internetu ir šiaip. Ar šiais laikais įmanoma išgyventi be interneto, be kompiuterio? Nemanau. Kodėl? Net nežinau, bet nemanau, kad galima būtų be interneto. Kokio amžiaus žmonės tavo manimu labiausiai, daugiausiai naudojasi kompiuteriu? Ką aš žinau, nuo 18 iki taip toliau. O kuriems žmonėms jis reikalingiausias? Tai aišku, jaunesniems. Tarptautinį dieną. Sakykit, ar naudojate kompiuterį? Ne, kol kas neturiu. Kodėl? Ar nemanote, kad kompiuteriai šiais laikais yra būtini ir labai reikalingi? Tai aišku, yra būtini. Ar ruošitės išmokti? Dar reikia tam specialių kursų. Ar sakykit, ar naudojatės kompiuteriu? Taip. Kaip dažnai tai darote? Kasdien. Ar šiais laikais reikalingas yra kompiuteris? Taip. Ko būtent naudojatės internetu ar? Ir internetu, ir įvairiomis programomis. Ar šiais laikais galima išgyventi be kompiuterio? Geras klausimas. Be interneto galbūt, bet šiaip dėl kitų dalykų labai puikiai pagalba. Ką praranda žmonės nesinaudojantys internetu ir kompiuteriu? Patogumus. Ar greičiau viską padaryti? Ar manote, kad po 10 metų bus labiau naudojami kompiuteriai? Manau, kad taip. Skanelė, sakykit, ar naudojatės kompiuteriu? Taip. Kodėl jums reikalingi kompiuteriai? Mokytis rinkti informaciją ar taip, su draugais įsirašinėti. Ar kompiuterinių žaidimų žaidžiate? Retai. Internetu naudojatės? Taip. Ar įmanoma šiais laikais išgyventi be kompiuterių? Manau, kad taip. Kodėl taip manai? Nes, pavyzdžiui, dienyną elektroninį atspausdinam auklėtojus. Kiek vidutiniškai laiko praleidi prie kompiuterio per dieną? Valandą, dvi. Taip, naudojus. Kaip dažnai tai darote? Ką žinau, kai ir tik laiko turiu, Kuo užsiimate prie kompiuterio, kas jums reikalingiausia? Kokius skelbimus peržiūriu ir viskas. Ar šiais laikais įmanoma išgyventi be kompiuterių interneto? Aišku, įmanoma. Ar jaunimui taip pat galvojate? Ką žinau, bet skaitau, kad įmanoma išgyventi ir... Ar ką praranda žmonės tie, kurie nesinaudoja kompiuteriu? Nemoka naudoti? Gal nieko nepraranda. Atvirkščiai gaunasi, nes gal žmonės veikesni tie, kad jie nesinaudoja kompiuterį. Ar jaunimas šiais laikais ne per daug laiko praleidžia? Ai, vat už tai, kad per daug. Kaip reikėtų kovoti su šia problema? Tai ką žinau, tai nepirkti jaunimui tų kompiuterių ir viskas, arba labai didelės kainos tegul išsikelia ir viskas. O tada nebus taip, kad jiems nepadės lavintis kompiuterį? Ar jie tik trukdo? Ne, tai galbūt netrukdo ten, bet jau tik gal per daug jau supranti į tą kompiuterius tuos. Tai ką daryti, kad jie ne iš vis nesinaudotų, bet šiek tiek mažiau naudotų? Jo, šiek tiek mažiau, kad naudotųsi. Tai ką daryti? Kažką reikia daryti. Negaliu pasakyti dabar. Ar naudojatės kompiuteriu? Taip, aišku. Kaip dažnai tai darote? Kiekvieną dieną. Kokia veikla ten užsimate? Kodėl jūs reikalingas kompiuteris? Paštas, šiaip puslapė, spauda. Ar šiais laikais įmanoma išgyventi be interneto? Manau, įmanoma, bet sunkiai. Ką praranda žmonės tie, kurie nesinaudoja kompiuterį, nemoka naudotis? Manyčiau, daug informacijos, daug žinių ir
Ir šiaip visokių įdomių dalykų. Ar ne per daug jaunimo sėdi internete? Gal ir per daug, bet yra kaip yra. Kaip reikėtų spręsti šią problemą? Ką siūlytumėt daryti? Aš manyčiau, jaunimo reikėtų daugiau įvairesnės veiklos, sakykim, būrelių ar kažkokių tai užsiėmimų, sporto, kultūros. Ar tėvai turėtų bandyti kažkaip tai spręsti? Taip, aišku, viskas nuo tėvų ir priklauso. Ką turėtų jie daryti? Uždrausti? Ne, uždraus gal neuždraus, bet kažkaip pastumėti kitą veiklą. Riboti? Nu, gal ir riboti. Sakykit, ar naudojatės kompiuteriais? Ne. Kodėl nesinaudojate? Neturim. Ar mokate naudotis kompiuteriu? Nu, truputėlį. Ar jums tai nereikalinga? Ką prarandate? Nu, nenusiperkam, nesutaupom. Kodėl manote, kompiuteriai yra reikalingi? Nu, gal nežinau. Nežinau. Turėdama kompiuterį, ką darytumėt? Ką užsiimtumėt? Nu, bent jau internetas tikrai būtų, nu, kažkokia ta informacija. Ar reikėtų kažkaip riboti laiką praleistą prie interneto jaunimui? Manau, kad gal reikėtų. Kodėl? Nu, akis visų pirma gadinasi. Ir tas laikas praleistas, nu, nežinau. Kas turėtų šią problemą spręsti? Ar tėvai vaikams turėtų uždrausti kažkaip riboti? Ar mokykloje turėtų būti mokomi? Turbūt ir tėvai, ir mokykloje. Kaip dažnai tai darote? Kiekvieną dieną. Kodėl jums reikalingas internetas? Ką veikia tu internete? Svetainės jūs. Ar nemanot, kad jaunimas šiais laikais per daug laiko praleidžia prie kompiuterio? O ką daugiau daryti? Ar nėra daugiau veiklos jaunimui? Ar tik kompiuteriai? Tai užtat, kad nėra. Ar nevertėtų jiems paieškoti, ar tikrai nėra jokios veiklos? Nežinau. Ko galima būtų tavo manimu pakeisti tą laiką praleistą prie kompiuterio? Ką dar galima veikti? Nežinau. Kas turėtų jaunimą kontroliuoti? Mokslai. Ką praranda tie žmonės, kurie nemoka naudotis internetu? Oi, daug ką. Ar privaloma šių laikų žmogui mokėti naudotis? Taip. Taip, nes ir darbe visur reikalingas. Tai, sakai, daug praranda, tai pavardink, ką praranda būtent? Nežinau daug. Ačiū.